žmonės galbūt ne iki galo kartais žino, kas tą sudaro kainą ir galvoja, kad oi, kažkaip čia brangu, bet, nu, ta prasme, kiek daug dalykų sudaro tą kainą, ten, nežinau, tas pats žmogus, kuris nuvažiuos, išsiūs, tai bus ir kuras, pakuotės, etiketės, visos furnitūros, tas pats sukonstravimas, tam, kad apskritai tas gaminys išeitų į dienos šviesą, tai jau vien ta sukonstravimo paslauga kainuoja. Tikrai nemažai ir lekalų visas padarimas visų dydžių kainuoja. Ten kiekviena detalė, tai nežinau, po 4-5 eurus gal kainuoja. Tai ta prasme, tu viską, kai taip dėdi, susidaro milžiniškos sumos. Ir tai yra brangu. Tikrai brangu yra turėti savo brandą ir kurti kolekcijas. Teko projektuoti Lietuvos ambasadą Prahoje, tai ten irgi tokiam moderniam apvalkale pateikti tos mūsų autentiškos kažkokius raštus ir unikalius dalykus, kiek mes daug turim savo istorijoje. Kokia, sako, Lietuvoje yra mada? Nu kokia? Iš tų 2,5 milijonų žmonių, kiek iš jų realiai rengiasi madingai iš brandų, kurie yra kuriami Lietuvoje? Seka ten ir taip toliau. Tai atmeskime iš tų 2,5 milijonų pagyvenusius žmonės, vaikus, paauglius, palikime, okay, tarkim, visas moteris ir iš jų kokie daug dieve 2% rengiasi realiai stilingai. Ir tai didmėščių tik tai. Ir tai didmėščių. Ta prasme, labai mažas procentas. Tai yra faktas. Ir žinai, ką aš dar pastebėjau? Ačiū Dievui, ačiū Dievui, pas mus baigėsi tų baisių širšių sukandžiotų lūpų mada. Su jais po trupučiuką išeina ir kitos mados, kaip velvetiniai treningai, žinai, blizgančios kaukolės. Čia kaip ir aš džiaugiuosi, kad išeina tos veliūrinės sofos, nu interjeros. Jo. Tai irgi tas pats. Jai. Ir auksinės visokios kojelės. Nors, aišku, dar kažkam čia yra, žinai, gražu ir kažkas renkasi tos dalykus, bet jau jaučiu, kad jau irgi, žinai, žemyną eina. Išeina ir man atrodo po trupučiuką, žinai, vat, ką aš dabar matau, kad Instagramas, iš esmės, jisai trupučiuką diktuoja madą. Žmonės, kurie iš Facebook'o ateina į Instagramą, jie po trupučiuką, žinai, savo akį lavina, žiūri, kas yra faina, gražu, bando galbūt kažkiek pamėgdžioti, naudojasi kažkokiais kitais įkvėpimo šaltiniais ir mes trupučiuką nutolstam nuo to. Jo. Bet galim tik pasimelsti, kad tai būtų visada ir kad progresas būtų geras. Tu kaip filmuoji, ne? O tu, va, žinok, šiandien dar žinai, ką pagalvojau, va, geras skonis. Va, ar jisai gimstama su juo, ar jį galima augdyti? Nu, pati savo tokį klausimą uždaviu. Ir kaip tau atrodo? Nu, man kažkoks atrodo 50-50, todėl, kad aš pati esu, kaip čia pasakyti, genetiškai turiu tikrai kūrybiško to kraujo, nes mano būtų tėvai aktoriai. Tai aš tiesiog, nu, jau esu iš menininkų giminės. Tai va, tas dalykas savaime liktais yra, mama net su pilvu vaidino teatre manęs besilaukdama ir liktais tas atrodytų natūraliai kažkiek persiduoda. Bet kita vertus, paskui pagalvoju, tai visos tos patirtis, kiek kažką dariau, kiek kažkur bandžiau, kiek aš mokiausi, tai visa tai irgi tikrai labai daug davė. Tos pačios kelionės. Nu, ta prasme, tiesiog tu vis dėlto iš išorės irgi labai daug sugeri. Tai toks, sakyčiau, mano nuomonė apie man ten. Nors turbūt yra žmonių, kurie pasiginčytų ir sakytų, kad nu, arba jau turi, arba neturi. Aš tai manau, žinai, kad vis tik išugdoma, nes kiek mačiau realių pavyzdžių, tikrai ten talentingų, žinai, dizainerių, stilistų, kurie išsiugdė. Ir kai matai, žinai, tas prieš ir po, taip, žinai, prieš 10 metų, jo, kad ten tos siauri džinsai, žinai, taip. Ten kokie ten kedai, žinai. Klynas mus mokės dar. Jo, bet tai, žinai, nu, pradėkim nuo to, kad tokios buvo mados, kitas dalykas, taip. Jo, tais laikais, kai nebūdavo ten, daleiskim, socialinių tinklų, iš kur tu gali semti, žinai, to įkvėpimo? Tada tu tikrai turi turėti pajautimą. Dabar man atrodo, taip. Kad viskas kaip tik labai gerai išugdoma ir tu labai turi labai daug stebėti, jo, kaip tu ir sakai, ar ne, kelionės, ir knygos, ir netgi knygos nebūtinai su vizualo, ne, mes bet kokiu atveju tą vizualą pas save galvoj kažkokį turim. Jo, bet va, dabar stoja. Šiais laikais jau dabar gaila, bet tas kūrybiškumas toks mažiau yra lavinamas. Aš pati turiu dukrą ir stebiu, kaip viskas vyksta. Ir tikrai vis mažiau nori skaityti knygų, nori to greito turinio, greito to tokios reakcijos, greitai visur turi būti kažkoks toks adrenalinas ir visą laiką nori tų įspūdžių, labai greitų įspūdžių, greito efekto. O iš tikrųjų, tai man atrodo, mums visiems reikėtų kaip tik grįžti atgal ir truputėlį į ramybę, sustoti, palaukti, išjausti kai kurios dalykus. Nes vat, tas dalykas man labai matosi, kad viskas
čia ir dabar viskas greitai, greitai vat norisi, o man vat kažkaip tais jau norisi. Jie visai kitokią kartą augo. O kokia taip. Tu buvai, vat kai tu buvai vaikus, kokia tu buvai? Kad buvo tavo vaikystė, kiek joje buvo iš tikrųjų, žinai, kūrybos, ne tos kūrybos, kurią tu paimi, žinai, iš tėvų matydama juos, taip. Bet va tokio, žinai, iš pajautimo kūrybos. Daug buvo kūrybos, iš tikrųjų buvo daug ir natūraliai tiesiog buvau, natūraliai buvau kūrybiškas vaikas, visokie būreliai, pradedant jo visais šokiais, baletais, kas turbūt čia daug kas tą lankydavo, bet visada buvau labai užimta, muzikos mokykla paskui 7 metai pralankyti. Tada šiaip atsimenu save, tokias būdavo bežioniukų diskotekas, buvo ten 13 gal metų ar 12. Tai irgi ruošėmės, mama siuvo drabužius, mes ten viso su draugiam dalyvavom, šokį kūrėm, nu ten daug tokių istorijų, aš kaip prisimenu save. Paskui visi tie žaidimai, pavyzdžiui, žaisdavau radio laidom, ten tas magnetofonas senovinis kasetinis, spaudžiu ten ir labą dieną ten ta radio laidom, po to televizijom žaisdavau. Tipo įsivaizduodavau, kad pavyzdžiui, kamera ten kokia nors, kur nors, aš atsisėsdavau ir žodžiu, pasidėdavau vazoną, žinai, ir žaisdavau sveikinimų koncertais. Nu, žodžiu, tas toksai, tai kai prisimenu, labai daug prisigalvodavau dalykų ir nebuvo visiškai problema susigalvoti veiklų ir žaidimų. Kiemas be abejo, vasaros, o dieve, tai, nu, ta prasme, bėgiodavom ten, lakstydavom su vaikais. Tiesiog iš nieko tie žaidimai gimdavo ir tas kūrybiškumas turbūt tada labai ir formavosi. Dabar vat viskas yra kitaip, viskas yra paduota ant lėkštutės ir kažkaip jis, man atrodo, tikrai, nu, vat kaip kalbėjom, kitokia karta. Ir tą kūrybiškumą galbūt kitokiais būdais reikia lavinti, galbūt tiesiog reikia kitokio požiūrio kampo į tą naują kartą. Bet mano atveju tai, oi, aš tai prisimenu ir šiaip dar, kadangi mano tėvai aktoriai, kaip sakiau, Tai teatre mano visa vaikystė buvo užkulisiuose, ten lakstydavau po grimerinės, po kostiumines, ten tarp tų kostiumų, ten būdavo ir visokių pasakų herojų kostiumų, ten didelis toks meškinų kostiumas, atsimenu, milžiniškas. Tai tokia, nu, visai vat, prisiminimai malonus iš tikrųjų. Bet tu vat sakai, vat žaisdavai radiją, televiziją. Taip. Tu turėdavai jaučiu svajonę būt, galbūt vedėja? Kažkas tokio turbūt buvo. Aš vat dabar pati galvoju, kodėl, iš ko tas buvo. Kulinarinės laidas irgi žaisdavau. Jis irgi įsivaizduodavau, kad kažkur kamerytė ir dabar įdėsime tą, įmaišysime tą. Tai kažkas turbūt buvo trauka kažkiek tai tam. Tai gerai, o tai iš kur tada atsirado architektūra apskritai? Nu, tu vis tiek mokėsi mokykloje, ne? Tu turi priimti sprendimą, kur tau studijuoti. Taip. Kaip tu sugalvoji apie architektūrą? Sunku buvo. Aš iki pat 11 klasės iš tikrųjų nežinau, kur aš studijuosiu, nes aš tokia buvau labai, kaip čia pasakyti, jaučiau, kad manyje yra ir tam tikrų tokių tiksliuko elementų, kaip čia pasakyti, tų pragmatiškų momentų, kas man patinka, bet ir labai daug tos kūrybos. Tai galvoju, ką čia tokia pasirinkti, kas būtų tarp to ir tarp to. Ir kažkaip tais mama pasiūlė, sako, tai yra architektūra tokia specialybė, nu, praktiškai yra, kad yra ir dalis kūrybos ir meno, bet dalis ir tokių tikslių mokslų, ką reikia žinoti. Tai man patiko piešti visai dailę, taip pat man buvo labai artima ir galvojau, nu, okay, kažkaip tais pasitikėjau, mes su mama turim labai gerą ryšį ir jos nuomonę aš pasitikėjau ir galvojau, nu, okay, pabandysiu. Ir jo, visi metai buvo pasiruošimo, tai lankymas, ruošimasis ten stojamiesiam, ten piešimas, tapyba, kompozicija ir taip toliau. Meno istorijos, visas žinias reikėjo pagilinti ir va, ir įstojau. Okay, bet dabar tavo dabartinė pagrindinė profesija yra interjero architektė. Taip. Paaiškink man paprastam žmogui ir paprastam žiūrovui, kuom skiriasi interjero dizaineris nuo interjero architekto. Mano tai atveju, kadangi pati mano specialybė yra architektūra ir aš kaip ir turiu tą diplomą, galima taip sakyti, architektės, tai manau, kad mano ir požiūris šiek tiek į interjerus skiriasi, negu galbūt kitų dizainerių, bet vėlgi nenoriu absoliutinti ir sakyti, kad ten dėti lentynėlės vieni tokie, o kiti tokie. Tai kadangi tokia profesija ir pas mane yra toks ganėtinai architektūriškas požiūris, man labai yra svarbu erdvė, man labai yra svarbu autentiškumus išsaugoti, šviesa, kompozicija, tokie
labai nu, architektūriškas požiūris į interjerą, aš nežinau kaip kitaip paaiškinti, o visos detalės, visokios spalvos, dekoras ir visa kita tada jau vėliau įsideda, kaip prieskoniai. Tu turi visą tą pamatą tokį padaryti, kad viskas būtų taip labai, kaip čia pasakyti, kompoziciškai, funkcionaliai tvarkinga, o po to visą kitą ten dėlioji, tokius kaip jau papildomus, tos ogytės, kaip sakant, ant torto. Tai su interjero dizaineriais būna kartais ta bėda, kad labai nueinama tik į detales. Bet vėlgi, sakau, nenoriu per daug kritikuoti, yra nuostabių interjero dizainerių, kas yra baigę ir būtent interjero dizaino. Tai... O kokia tavo nuomonė apie va, dabartinę, kaip sakyt, interjero dizainerių populiacijos auginimą? Nes, žinai, kaip buvo, atsimeni, buvo laikai, kai labai daug išleisdavo verslo vadybininkų. Oi, tai čia buvo panaši tai va, tai va, ta karta kaip ir mano. Taip, tai mano va dabar. Mano labai daug klasiokių stojo ir klasiokų verslo vadybą. Ir aš atsimenu, studijuodama tą savo architektūrą ir naktim darydama tos maketus ir braižydama dar tuo metu buvo net rankom reikėjo daug ką labai braižyti. Ten su tais rapitografais, tu ten turi tiesią liniją ir biškį sudreba. Tada ten skutinėji su britvute, ta prasme, tai yra toks, nu, labai sunkios studijos buvo. Ir tuo momentu atsimenu, pavydėjau iš tikrųjų visoms ten vadybininkėms, nu, nes ten, nu, tai tu greit praplaukdavai iš tikrųjų. Lengvos buvo studijos, kiek bent jau girdėjau. Bet kita vertus, tai yra tokia profesija, ne profesija. Liktais apie nieką. Mhm. Ir viskas, bet ir nieko. Nu, architektūra, nu, yra pakankamai konkreti profesija. Ir ką aš žinau, nu, aišku, po to tie architektai būna, kad kažkur specializuojasi ir mano atveju ir vyko tas specializavimas, jis nuėjimas į interjerus, į tą mažesnį mastelį. O yra kitų kolegų, būtent kas kartu baigė, tai, nu, pavyzdžiui, vieni nuėjo į fotografiją, yra puikių fotografų, vieni galbūt nuėjo labiau urbanistiką, kur daugiau su miestų planavimais dirba, tai labai skirtingai, bet aš manau, kad ta bazė yra, tai buvo tikrai labai tvirta padėta, būtent su architektūra. Nes dabar, ką matau, tai vat, atsirado labai daug kursų. Ar ne? Ne studijų, o kursų. Taip, ar ne, mačiusi, kad va, taip. Ten pabaik interjero dizaino kursus ir, jau tapsi... ir taip, ir tu tapsi jau interjero dizaineri. Bet kaip aš įsivaizduoju, kad interjero dizainas tai nėra tik tais sienų spalva, grindų faktūra, ar ne, detalės, titulėlės, vazos ir taip toliau. Tikrai ne, nėra. Ir vat kartais dėja aš susiduriu su ta situacija, kad kai kurie žmonės, kurie nežino, tie patys netgi rangovai, taip žiūri kažkaip į tos interjero dizainerius labai atsainiai, nu tai jūs ten papaišykit mums ką nors. Mhm. Nu kada jūs čia papaišysi tos brėžinius? Netgi tas įsireiškimas, papaišykit, nu tai nepaišymas, ta prasme tai yra... Nu, brėžiniai, profesionalus, interjero brėžiniai, kurie daromi su specialiomis programomis, tu turi išmanyti labai daug dalykų ir technologinių, techninių niuansų. Ir ten tos spalvos, tai sakau, čia yra nu, visiškai ledkalnio viršūnė. Ir su tais kursais aš tikrai nemanau, kad tu gali per ten keletą mėnesių tikrai tapti visišku profesionalu. Ir esu mačiusi ir tas reklamas tų visų kursų, kaip jie ten paima koležus interjero žurnalus ir karpo ir dėlioja. Aš kažkada tiesą pasakius su studentais vienais dirbau, tai daviau va tokią užduotį pakarpyti, bet tai gali būti visiškai, nu, ta prasme, tokiam žaidybinė forma, bet iš esmės tu iš to tai tikrai neišmoksi. Tai yra, nu, turi būti ne vieni metai mokslų, plus dar tada praktika. Tai tu jau praktikoje iš tikrųjų beidamas į tiesioginius tos projektus, į tas statybas, susidurdamas su tuo, tu tikrai va tada realiai pamatai, kas tai yra per darbas, profesija ir kiek tu turi išmanyti. Pas mane ganėtinai, nu, pasitaiko, ateina praktikantų ir aš matau tame šiek tiek problemos, kad pas mus su studijom yra taip, kad dažniausiai jau realią tą situaciją pamato žmonės tik tais pasibaigę. Nu, arba va per praktiką vieną kitą kartą atvažiuoja į statybas, o ne pirmą kartą ir labai stebisi, nes visą laiką visas mokslas vyksta tik popieriuje. Tai manau, kad čia yra šiek tiek, nu, blogai. Kiek esu girdėjusi, kas su Erasmusu yra važiavę, pavyzdžiui, užsienį, tai ten studijų metais nuolatos yra ir ta praktika, susipažinimas su gyvais objektais ir tada tu, nu, kitokį visai specialistą užsiaugini. Nes, pavyzdžiui, kas liečia drabužių dizainą, tai, na, vėlgi nuomonės pasidalina pem ant pem, kad tu nebūtinai turi baigęs drabužių dizaino studijas, ne, kad būti drabužių dizaineris, tu tą gali padaryti iš pajautimo, ar ne, tam tikrą tvarką deleguoti darbus, samdyti specialistus, kurie tau padės, taip. Bet, kaip suprantu, interjero dizaine jau tu negali būti savo mokslis, ar ne, ir daryti viską iš pajautimo.
Čia yra visiškai kitas. Gal tada daugiau interjero dekoravimas tai būtų. Vat interjero dekoravimas taip, galbūt daugiau gali, bet tada tokiu atveju tu visą tą techninę dalį taip pat kaip ir vat su mados, sritim turėtum samdyti iš išorės žmonės, kurie būtų profesionalai ir tau padėtų, nes iš tikrųjų šiaip tai yra, ką gali atskirai pavyzdžiui statybų priežiūrą samdytis ir taip toliau, bet tada klausimas, kokius tu finansinius kaštus išeini, tai klausimas, ar tada tau apsimoka. Bet vėlgi, jeigu per daug metų praktikos, aš manau, kad tu gali daug dalykų išmokti, bet tiesiog reikia laiko, reikia praktikos. Tai va, o su mada, taip, mano atveju tai lygiai tas pats. Ta prasme, iš esmės, aš kaip ir nebaigus mados dizaino. Aš neturiu konstravimo, sakykim, žinių, bet aš turiu tokį, sakykim, kitas žinias, kompozicijos, pajautimo, tam tikrų siluetų derinimo, audinių, tekstūrų, nes aš su tekstūrom lygiai taip pat įvairių medžiagų dirbu ir interjeruose, tai aš manau, kad aš turiu tą ganėtinai stiprią bazę, jau ant ko aš galiu eiti toliau ir į kitą sritį, kūrybinę sritį. Ir be abejo, taip, aš samdau kitus profesionalus, kurie man padėtų, labai stiprius ir konstruktorius, ir siuvėjus, kurie man padeda sukurti tą galutinį produktą. Tai tikrai ne aš viena viską darau. O kada atsirado tavo gyvenime pajautimas, kad aš noriu kurti drabužius? Kada atsirado, galbūt laiko atžvilgiu žiūrint, tai prieš kokius, taip jau stipriai, prieš kokius 3 metus, sakykim, taip jau. Bet apskritai pati mada domėjimasis tuo, tai nu visą gyvenimą. Visą gyvenimą mano mama, jinai irgi šalia savo pagrindinės profesijos siūdavo, ir man pasiūdavo, perdarinėdavo visokius dalykus iš vienų į kitokius, ten tais laikais gal dar nebuvo tiek ir galimybių. Mano močiutė irgi ten siūdavo, tai iš esmės tas dalykas jau yra irgi šiek tiek einantis, kaip sakant, iš giminės. Bet kiek atsimenu, paauglystė, jaunystė visą laiką labai man domindavo mada ir tos derinius visokius dėliodavau, aš iš vakaro susigalvodavau, ką kitą dieną apsirengsiu, man čia tai būtų. Tai va, tai, bet jeigu eiti prie to, kad kaip sugalvojau būtent brandą kurti, tai apskritai mano mama taip pat turi drabužių brandą, kuris startavo gal prieš 3-4 metus dabar bijau apgauti, tai aš prie jo irgi šiek tiek prisidėjau, tiek ten prisidėdavau kažkiek ir kūrybiškai, kažkiek ir modeliu teko pabūti, žodžiu, tai tokia buvo bendra pagalba. Ir jinai man vienu momentu tiesiog pasiūlė, sako, gal norėtum kolekciją sukurti man. Ir aš iš tikrųjų taip kažkaip tais labai pajaučiau, kad tas mane traukia, bet iš pradžių lyg ir atsisakiau, nes plus aš turiu irgi savo dar veiklą, aš galvau, kaip aš čia rasiu laiko, kaip čia kas. Ir paskui va, toks buvo momentas, kai aš galvoju, kad aš noriu daryti, bet noriu daryti savo. Ir tai buvo toksai, nu, nelengvas sprendimas, tiesą pasakius, mums abiems. Aš tikrai neneiksiu ir čia neapdėliosiu gėlytę viso šitos istorijos, nes buvo momentai, kai mes tikrai turėjom susėsti ir pasikalbėti ir jai reikėjo tą informaciją priimti, kad aš noriu tą daryti, bet darysiu savo. Ir kaip tada netapti konkurentėm kažkokiam ir kaip visame tame gražiai išplaukti, tai aš manau, mums pavyko, bet pradžiai ten mums reikėjo tam laiko. Ir dabar aš manau, kad mes tiesiog turim, taip, mes turim kažkuria prasme panašumų, bet šiaip iš esmės mes skirtingos ir tokias kryptis kaip ir skirtingas pasiėmėm. Labai nenorėjau susipykti su mama dėl to. Mamytė neįsižeidė. Kokia buvo jos veido išraiška, kai tu pasakai, kad tu nori kurti savo? Aš telefonu pasakiau, tai nemačiau. Jinai turėjo laiko pagalvoti. Jo. Ar jinai tave palaikė to, kaip tau atrodo? Mama visą laiką pasakys, kad tave palaiko, bet kaip tau atrodo iš to pirmo pokalbio, ar jinai tave palaikė, ar labiau jinai buvo pasimetus? Jinai buvo pasimetus, tikrai neneiksiu. Jinai buvo pasimetus, nes tiesiog visiškai apie kitus dalykus sukosi prieš tai kalba. Ir taip, ir po to jau, kai gyvai susitikom, tai mes turėjom ten kažkaip tais apie daug ką pasikalbėti. Aš norėjau labai paaiškinti, kodėl vis dėlto aš tokia esu labai... Aš jau pasakyti savarankišką. Aš labai noriu viską daryti vat, pati. Nu, aš nežinau, aišku, tai yra labai svarbu ir komandinis darbas, tikrai. Ir aš dirbu ir komandu ir panašiai, bet aš esu tokia linkus lyderiauti. Ir taip yra. Ir aš galvoju, kad ir jinai yra linkus lyderiauti. Aš galvoju, nu, kaip dabar dvi lyderės susitiks? Nu, aš labai norėjau geriau mūsų gražų santykį išsaugoti, negu kad paskui pradėti ten piktis. Nu, nes, nu, du lyderiai nelabai gali, man atrodo, būti vienai komandai. Nu, nebent jie labai pasiskirsto savo pareigybėm. Bet tuo atveju mes, kadangi abi dvi esam kūrybininkės pakankamai tokios kurios, tai manau, kad vis dėlto sprendimas daryti atskirai, tai atskirais keliais buvo teisingesnis.
Tai va, tai žodžiu, ir tada tokio atveju kažkaip tais labai užsidėgiau. Man tuo momentu galbūt buvo kažkuria prasme kūrybinė krizė būtent interjeruose. Toks, kaip čia pasakyti, kurį tai laiką jaučiau, kad užsisukau kažkokiuose panašiuose. Galbūt tai buvo pasikartojančio tipo interjerai. Mhm. Galbūt tiesiog, nu aš tikrai labai daug metų tą darau, tai jau nežinau kiek čia, 14 gal metų, tu vis tiek nuolatos esi toj veikloj. Bendravimas nuolatinis su klientais, tų klientų įvairių būna ir taip toliau. Ir galbūt kažkokia buvo, sakau, savotiška krizė. Ir tas mada man buvo toks naujas pabudimas kūrybai. Vėl, kad aš galiu save kažkaip išreikšti. Irgi vėlgi kūrybiškai, bet kita forma. Ir nėra skirtumo iš tikrųjų, kokią formą kurti tu gali bet ką daryti. Iš tikrųjų, šiaip tai mes esam laisvi. Ir nereikia prie nieko rištis. Aš gal kitą dieną dar kažką darysiu kito. Beje, kažkada buvau pradėjusi rankinės kurti, dar tik tai savo dukros susilaukus. Tai galvojau, kad darysiu rankinės, dar tada kažkaip nebuvo taip čia populiaru. Bet tuo momentu paskui susidūriau su truputėlį gamybininkų trūkumu, bet neradau, bet kas man padarytų tikrai gerai kokybiškai, tai po to atsisakiau iš tos idėjos. Nes labai norisi sukontroliuoti kokybę. Tai man jeigu daryti, tai reikia daryti gerai. Tai man atrodo, žinai, su rankinėm yra tokia įdomi situacija Lietuvoje. Aš nagrinėjau rinką ir ką aš pastebėjau, kad vis tiek, jeigu tu gamini Lietuvoje, tai tavo kaštai yra pakankamai dideli, ar ne? Mhm. Jeigu tu negamini masės. Tai reiškia, rankinukas, geras, kokybiškas rankinukas, jisai, nu, kainuos kaip vardinis rankinukas. Taip. Nepaisant to, kad jisai tavo vardinis, ar ne? Taip. Bet pas lietuvaitės yra toks įsitikinimas galbūt, kad o tai, kam aš čia pirksiu lietuvių, jeigu aš nupirksiu garsaus brendo, nu, da mokėsiu 100 eurų, ar ne, aš jį turėsiu garsaus brendo, ar ne, nepaisant to, kad tas garsus brendas galbūt suvas tik Bangladeše, ar ne, ir neaišku ten, iš kokių medžiagų. Bet vat yra tas įsitikinimas ir dėl to jos mieliau renkasi, ar ne, nusipirkti kokiam Farfetche, kokį vardinį rankinuką, negu jos pirktų lietuvių kūrėjų. Mm-hmm. Ir labai gaila dėl to. Labai gaila dėl to. Jo. Nes aš, pavyzdžiui, tikrai pati žinau, va, turiu kolegiją irgi, kuri pati daro savo rankom, turi rankinių brandą. Ir aš matau, kaip viskas yra daroma ir kaip iš tikrųjų reikia daug tam žinių ir kaip jinai savo tom rankytėm viską, ten kiekvieną siūlę daikstų, ten klijuoja tas detalės, kaip jinai po to ten, nu, tie, kaip jos kūdikiai gimsta ten tos rankinės, kaip po to žmonės gali ateiti, jeigu kažkur kažkas netyčia suplyšo pataisyti, jinai visada atsakingai žiūri ten pataisų ir taip toliau. Nu, tu jauti tokia, nu, toks, tai yra išieškotas, rankom padarytas, sukurtas produktas ir labai norėtųsi, kad žmonės labiau vertintų tokį, o ne masinės gamybos produktą. Pas mane mano brandas iš esmės irgi yra toks butikinis brandas, kur viskas irgi daroma vienetais, ta prasme, pas mane nėra užsakoma jokių ten keliasdešimt vienetų, nėra ten kažkur fabrikuose, masiškai tai siūnama, audiniai taip pat yra užsakomi ten metražais, ne viską netrulonais užsakinėjau, todėl kad tiesiog nu, nėra tokių apimčių, kad aš dabar galėčiau staigiai užsakinėti milžiniškais kiekiais. Ir savaime, aišku, dėl to man brangiau kainuoja. Tik kai tu užsakinėjai mažesnį kiekį. Tas pats pasiuvimas tau pasiuvėja kainuos beveik 3 ar net 4 brangiau vienas daiktas, negu tu siūtum 50. Mhm. Tai vat, žmonės galbūt ne iki galo kartai žino, kas tą sudaro kainą ir galvoja, kad oi, kažkaip čia brangu. Bet, nu, ta prasme, kiek daug dalykų sudaro tą kainą, ten, nežinau, tas pats žmogus, kuris nuvažiuos, išsiūs, tai bus ir kuras, pakuotės, etiketės, visos furnitūros, tas pats sukonstravimas, tam, kad apskritai tas gaminys išeitų į dienos šviesą, tai jau vien tas sukonstravimo paslauga kainuoja. Tikrai nemažai ir lekalų visas padarimas visų dydžių kainuoja, ten kiekviena detalė, tai nežinau, po 4-5 eurus gal kainuoja. Tai ta prasme, tu viską, kai taip dėdi, susidaro milžiniškos sumos ir tai yra brangu. Tikrai brangu yra turėti savo brandą ir kurti kolekcijas. Bet koks tada tikslas jį turėti, jeigu tu iš to realiai neuždirbi, ne? Mes paimkim Lietuvą, mažą šalį, mes turim brandomaniją, nežinau, ar tu su tuom sutiksi, bet man susidaro įspūdis, kad mes turim dabar instagraminę brandomaniją. Brandai brandukai. Brandai brandukai, logomanija, tarp kitko, šiais metais, ne, praeitais metais išėjo naujas stilius, nežinau, ar esi girdėjusi, nes dirbtinio intelekto dėka labai išpopuliarėjo stilius old money, kurios pagrindinė, ko gero, atstovė buvo princesė Diana, bet praeitais metais išėjo ir, nu, vos ne, patentuotas naujas stilius yra new money. Okay. Aš žinai, kas tai yra? Ne. Tai new money stiliaus atstovė galima paimti, pavyzdžiui, Kardashianų šeimą,
kokį Kanye Westą, ar ne, va čia yra tipiniai New Money stiliaus atstovai, ar ne? Juodas triko toks aptamtas. Jo, tai yra daug blizgučių, ar ne, brandai, logomanija, pinigų demonstravimas, kad tu jų turi, ar ne, kuo didesnė akmenis, kuo daugiau kičo, blizgesio ir taip toliau, ar ne, tai yra, sakoma, kad tai yra turtingų tėvų atžalos, kurios, ar ne, demonstruoja savo turtus, kurie demonstruoja savo galimybės, Instagrame. Taip, bet jinai fotografuos laikrodį gerą, tai kad matytųsi taip. Brandas, rankinukas ten netyčia ar ten Chanelio numestas. Ne, ne faktas, kad jis yra originalas. Ne faktas, bet tai, aš tai, pavyzdžiui, labai tą matau, stebiu ir aš negaliu, aš iš karto unfollownu tokius. Aš nežinau, man kažkas yra, aš labai jaučiu vidinį pasipriešinimą. Tam tokiam tiesioginiam demonstravimui, kad žiūrėk, aš čia turiu pinigų ir aš čia perku tuos brandinius dalykus. Kažkaip nemėgstu to, nežinau, kodėl man tai atrodo tiesiog toks toks paviršinis dalykas, nu taigi nu ne tame esmė. Taip, tu tarp kitko gali labai labai puikiai atrodyti rengdamasis, sakykime, ir paprastiniais drabužiais, ir nebūtinai brandiniais drabužiais, ir tarp kitko didelis logo juk nereiškia, kad tu turi tų pinigų. Oi, kad tu esi pasiturintis, ar ne, kad tu esi kažko gyvenime pasiekęs, toli gražu, pažįstu ne vieną labai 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 pasiturintį žmogų, tai iš jo išvaizdas niekada gyvenime nepasikeisi, jis neturi nei vieno brendo. Čia ir yra va, niuansas, va, Steve Jobsas prisiminkim, taigi golfiukas, džinsiukai, visiškas minimalizmas ir va tame ir yra visas žavesys, o va kaip tik tie žmonės, kurie iš tikrųjų gal, sakykim, ne visai tempia kitų tikrai labai turtingų žmonių, bet jie tada nori tą labai demonstruoti. Ir lygiai panašiai pas mane būna ir su interjerais iš tikrųjų pasitaiko. Tas paradoksas, kad žmonės tie, kurie kaip tik mažiau turi pinigų, nori daugiau pompastikos savo interjeruose ir viską dėti, kad ten tik tai sakmuo ar ten kažkoks auksas, bet tada jie neturi pinigų nusipirti tam tikram akmeniui. Tai ką tada daryti? Tai jie nori imitacijų, jie nori kažkokių kopijų ir taip toliau, o man, pavyzdžiui, tas kelias labai nepatinka. Kad tai yra tiesiog kompleksai žmogaus, ar ne? Kad tikrai tu tais dalykais, daiktais, materialiniais, tu kompensuoji savo kompleksą. Taip, kažkokius trūkumus. Ir tu esi galbūt neturtingas savo vidumi, bet nori kompensuoti tai parodydamas kažkam, kad aš turiu, pažiūrėkit, ne, aš turiu. Čia tokia kaukė tam tikra užsidedama, žinai, žmonės susideda ir galvoja, kad čia tokia apsauginė kaukė ir bijo savo atidaryti iš tikrųjų tą realų veidą parodyti, o šiaip iš tikrųjų, tai mes nu, visi esam skirtingi unikalus ir va tas ir yra žavesys, tas toks realizmas. Man, va, pavyzdžiui, aš labai pastebiu ir socialiniuose tinkluose, mane žavyti žmonės, kurie iš tikrųjų, nu, realūs tokie, kokie yra, va, jie nu, nebijo pasakyti. Kaip yra iš tikrųjų ir nebando viską tik tai ten sugarkautinti ir ten rodyti, kaip viskas tobulas gyvenimas ir ten mano ten tik tais, nežinau, vieno atostogas ir taip toliau. Nu, jis yra visoks. Būna ir labai sunkių dienų, būna ir nuostabių dienų. Tai man patingai tas aktualu yra gal daugiau jaunimui, kad žmonės jauni, jie nelabai tą supranta ir tas formuojamas įspūdis, kad o dieve, čia visur nuo tobulas gyvenimas, tada atsisuka į save, tada labai daug depresuojančio jaunimo būna, tai tiesiog aš esu už tą realybę. Nes jie ir susiduria su tą realybę, ar ne? Kaip yra, mada buvo vienu metu susikurti savo brandą, ar ne? Aš kursiu savo brandą, ką tu kursi? Treningus. No. Ir ką? Ir tada supranta realybę, kad iš tikrųjų, nu nėra čia to verslo, ne? Mados verslas tai yra labiau, sakykim, kažkoks mitas, ne? Kad tu iš to gali užsidirbti pinigų, kad tai yra kažkoks prestižas, bet pasižiūrėkim, ne? Prestižas šiais laikais yra užsidirbti, o ne išleisti. Daug. Taip. Tai kodėl tu vis dar vat, čia? Kodėl? Kas tave laiko? Aš tikrai kartais ir pati savęs klausiu ir mane labiausiai laiko kūryba. Aš tą puikiai suprantu ir aš tiesiog kaip jaučiuosi gerai, kaip man pavyksta kažką tokio sukurti ir paskui dar ir tai įgyveninti, kai tai yra galvoje, paskui galbūt tai yra kažkokia meskizė ir visą tai paskui nugula, tu dar rinkėsi audinius, pavyzdžiui, važiuoji, tai irgi yra ten labai faina ir labai gera, kaip aš, pavyzdžiui, kokį knygyną labai mėgstu ateiti, man ten toks fainas atskiras pasaulis, tai audinių ten parduotuvės, tai irgi labai faina. Tai va, ir po to jau, kai visą tai kažkaip susikonstruoja ir jau nugula ir kartais, aišku, būna, kad keičiasi. Tas pradinė idėja ir galutinė būna tikrai pasikeičia. Ir tai yra irgi tas kūrybinis procesas, kuris labai veža kažkaip teis ir jisai, nu, vat, nežinau, žaugino tos sparnus, bent jau man. Ir aš kažkaip jaučiu, kad turbūt tai yra mano pagrindinis variklis, bet
nu, vis dėlto jo, nu, tai norisi, kad tai būtų ir, kaip sakant, galima ir duonos nusipirkti, ir to sviesto ant tos duonos. Tai va, čia toks yra laviravimas. Nėra paprastas, tikrai verslas, aš sakyčiau, toks mano yra verslas per brūkšnelį hobis, aš tai dar kokias vadinu. Aš verslo dar to, tai dabar nevadinu. Ok, paimkim tokią situaciją, tu nesi interjero architektė ir tu turi tik drabužių dizainą, ne, verslą iš drabužių dizaino. Ar įmanoma iš to pilnai išgyventi? Uždirbti tiek, kad tu ne tik duonos nusipirktum, bet kad susimokėtum už namus, suteiktum vaikui gerą ateitį ir pati turėtum dar pinigų pramogom ir kelionim ir taip toliau. Kol kas ne. Dėja, bet jo, kol kas ne. Aišku, kas pasikeistų, tai aš galbūt tiesiog daugiau laiko tam skirčiau, nes dabar aš kol kas turiu savo laiką dalinti į dvi veiklas ir tai yra faktas. Tai prasme, tai yra, nu, grubiai tariant, 8 darbo valandos, tai įsivaizduokim, 4 darbo valandos yra drabužių brandui, 4 interjerams. Kartais būna kitokia proporcija, ten pasiskirsto labai priklauso nuo etapų, kur ar ten leidžiamas nuo kolekciją, tai tada daugiau suvalgo skeilas. Jeigu sakykim, galbūt kaip tik yra kitas etapas, ten, sakykim, jau vėliau po kolekcijos, ir yra ramesnis periodas, va kaip koks sausis ar vasaris, tokie būna ramesni mėnesiai, tai tada daugiau galbūt suvalgo, kaip sakant, mano ta kita veikla. Tai jeigu būtų tik tai mada, galbūt aš daugiau, sakykim, tam skirčiau dėmesio, galėčiau, tai galbūt ir būtų kitas, kaip čia pasakyti, variantas, bet tikrai visus va tos poreikius, ką pavardinai, tai vargiai man pavyktų patenkinti, bent jau šiai dienai, tai vargiai. O jeigu tu savo klientam, kurie, sakykim, perko tavo paslaugas kaip interjero architektė, siūlytum, pavyzdžiui, kokias nors, nežinau, namų, kokią nors aprangą, ar ne, kokius modernius halatus, ne, kažkokią tekstilę ir tuo pačiu prie interjero dizaino paketą dar, nu, atim halačiukai, jungtas, tenas, nežinau, kokia graži patalynė, kokia nors dar kažkas, ir negalvoji, kad čia būtų galbūt geresnis būdas užsidirbti iš to paties dizaino, bet galbūt namų tekstilės. Nu, aš savo, kaip čia pasakyti, kūrybai turėjau vieną tokią situaciją, tai sukūriau audinį, kuris buvo nuaustas, tai buvo visiškai, nu, autentiškai sukurtas audinys, subraižytas, kuris nugulė brėžinyje. Paskui buvo parinkti siūlai, buvo jis nuaustas ir iš to audinio buvo pasiūti drabužiai, o dabar yra ir pervilkti foteliai. Tai va, mes bendradarbiavom su Midcentury LT ir jie davė tokius nuostabius vintažinius foteliukus ir su mano to audiniu jie buvo pervilkti. Ir tai yra vat vienas iš tų variantų, kaip tu gali apjungti ir tu gali iš to paties audinio atsirado ir bomberis, ir liemenė, keletas skirtingų drabužių ir jisai gali būti lygiai taip pat nugulti ir ant foteliukų, galbūt kėdės gali būti pervilktos, tai ar pagalvėlės pasiūtos. Tai čia ir buvo va, tas variantas, kur aš truputėlį, sakykim, palaviravau per va, tas, pabandžiau kažkiek apjungti. Bet galbūt ten, nežinau, halatai, patalynė ar panašiai, kol kas mano nėra svajonių sąraše. Aš kažkokiu, nu, turiu dabar kol kas kitokių vizijų ir planų į priekį, bet ką gali žinau, gal ateity. O kokie tavo planai ir vizijos ateičiai? Kaip tu įsivaizduoji save po, na, 3 metų? O, geras klausimas. Aš esu dabar tam tikroje kryžkelėje. Gerai, jeigu kalbant apie skylą, šiuo momentu turiu tokią, jau esam procese, tai planuoju, kaip sakant, išduosiu pasileisti bridal kolekciją. Tai bus tam tikri adaptuoti mūsų buvę patys populiariausi modeliai, taip pat ir keletas naujų. Nes tikrai yra tekę sulaukti klausimų, ar jūs kuriate nuotakoms, ar galima ten individualiai pasiūti. Tai kol kas individualių projektų nesimam, bet sukursim standartinės, sakykim, vestuvinės suknelės, tokias kokias, kaip aš įsivaizduočiau, tas, kas man yra gražu, subtilu, paprasta, elegantiška, neperkrauta. Tai vat, dabar ties tuo dirbam. O paskui, nežinau, žiūrėsim, kas po 3 metų, aš neįsivizuoju, gal kur nors, nežinau, gyvensiu prie jūros po palmę degintis. Tuk, laba diena. Laba diena. Sveiki. Žeikite. Nu, kaip sekasi? Nu, vat jau pradėjau daryti nuo šito pirmo modelio.
Ir audiniai čia, manau, atkeliavo. Taip, atkeliavo vakar atvežę audinius. Geras. Nu, labai įdomu. Dabar pasižiūrim, kuri čia, kuriai sukneliai, kuris čia buvo. Taip, čia dabar aš nežinau, gal čia dabar yra tas Ai, čia mano ta, kur sakiau, ale patinukas, kur sakiau, suknelė. Ai, čia šitam bus apatinukas. Man atrodo, jeigu aš neklysiu, ar čia kupra. Ai, ne, čia turbūt čia... bus ta mano Pirmiausia, boho. Tai ką tikrai atpažinau, Aha. kuri bus boho. Ai, tai turbūt šita ir bus. Va, šita bus boho šita. Suknelė, ta kupra čia nais. O čia nais mes turim šitai, va, su atvira nugara, kur va dabar, va, dėliojatės. Čia šita truputėlė tam prie. Labai gerai, aš tokį ir įsivaizdavau, kad superinė. Turėtų būti. Šita gerai, superinė. Tai tada šitą žinau. Gerai, šiandien mes darysim tą tokią plazdančią, ne, tą mūsų muškietininko iš tos matinės pusės. Su plačiom rankom. Jo, labai gerai. Taip, gerai, o šita, čia mes turim tą trikotažą. Šiaip šitas superinės, jis toks švelnus. Tai ir atrodo net ne kaip trikotažas. Čia mūsų tai tiuliniai, jisai eis ir Afroditės suknelė. Aišku, gerai. Tai vat, o dabar tada dar kas ten yra, toliau pasižiūrim. Šitas. Taip. O kur šitas eina, dabar aš nebeatsimenu, šitas. Ir dar aną pasižiūrim, čia dar šitas, ne? Tai čia šitas turbūt bus apatinukas. Šitas bus apatinuko, nes jis toks buvo... Matiškesnė blizgi. Taip, bet, nu, šitą gerą pusę. Nu, tai va, o tu dabar aš šitos nebeatsimenu. Gal čia kokiai uodegai, ne? Negalėjo būti kokiai uodegai. Kiek prisisakiau tų audinių, kad jau nebeatsimenu, kas dabar kur buvo. Aš nuotraukų reikia, aš atsinešiu telefoną. Nes, jo, pasižiūrėsim. Šitas viskas aišku. Vienas audinys, neaišku. Kam? Kuriai sukneliai. Gal per daug mums čia privėlė, klausyk. Žodžiu, bet bus daug gražių baltų suknelių, vestuvinių. Labai įdomu, nekantrauju. Pirmas kartas bus vestuviniais drabužiais. Taip, man. Taip, taip. Jums neturbūt. Su jumis pirmas kartas bus. Bet neišsikėlės tau tokių vat, ilgalaikių tikslų, ar ne? Kad vat, per tiek metų aš turiu pasiekti tokį tikslą. Ar tu labiau esi toks polėkio žmogus, va dabar turiu tokią situaciją labai tiek, gyvenime? Labai tiek į priekį ne, labai tiek daug į priekį ne, man patinka kažkiek truputėlį, nu gal metams į priekį, gal pusmečio ar metams, va tokie gyvenimo apskritai savo, gal aš tokių turiu svajonių, bet čia tai neišduosiu, vis tiek svajonės paskui dar neišsipildys, jeigu išduosiu. Bet būtent profesiniu aš nepasakyčiau, kad aš turiu labai, va dabar pasakyčiau, penkmečio kažkokį planą ir taip toliau, tai... Ne, bet pamatysim. Tiesiog gyvenimas jisai yra netikėtas, jisai būna, kad kažkur pasuka, ten kažką tu sutinki, arba ten kažkokia situacija, ten tavi ateina toks įkvėpimas. Ir tu galvoju, o aš galėčiau va taip daryti. Nu, tiesiog, pavyzdžiui, apie tą patį, bet iš kito kampo, tam tikras toks nušvitimas kūrybinis įvyksta kartais. Tai labai faini tie momentai ir va, tos kelias gali pasisukti bet kur ir bet kada. Ir aš esu laisva ir atvira. Tiems pokyčiams. Žinai, kas bus įdomu, kai tavo gyvenime nutiks kažkas tokio, žinai, vat, ko tu nesitikėjai, pažiūrėsi šitą laidą ir tai galvoji, aš net negalėjau apie tai pagalvot, va, taip, kaip būna. Bet tai būna, mano gyvenime jau dabar taip vyksta. Tikrai, vat, prieš pusę metų, kai buvo ir dabar, pavyzdžiui, aš jau yra tam tikri mano pokyčiai ir asmeniniam gyvenime ir vat, studija, kurios nebuvo prieš pusę metų, viskas buvo kitaip, dabar man labai faina patinka, nes jau aš apsijungiau savo veiklas, viskas vienoje vietoje, aš kažkaip tai labai gerai čia jaučiuosi. Tai gali per pusę metų, gali per vieną mėnesį viskas apsisukti. Tai reikia kažkaip tikėti ir pasitikėti. O tai kur tavo studija buvo prieš tai, kur tu dirbdavai, kaip atrodydavo tavo... Ofisas, erdvė, Pas mane buvo keletos skirtingų erdvių, tai su brandu, tai aš iš pradžių tai iš vis neturėjau jokio šaurumo ir pradėjau tiesiog nuo šopo, ką ir turbūt daugelis pradeda. Paskui aš jungiausi su savo kolegė rankinių kūrėja, tai mes vienu šaurumu dalinomės, tai buvo visai toks neblogas startas, kad ir kažkiek finansiškai galbūt pataupyti, bet to pačiu turėti jau kažkokį erdvę, nes vis dėlto vis dažniau klausiu moteris, ar galima atvykti pasimatuoti ir pasižiūrėti gyvai tuos modelius. Labai daug gražių atsiliepimų gavo va šitas trenčius, su kuriuo aš buvau fotosesijai su savo šuniku Kaune prie Kauno banko. Žinok, visi klausia, iš kur tas trenčias ir tada fotosesijai dar kažkas tikrai ypatingo. Žinai, man ką jis primena? Man jis primena mamą,
jaunystėje 90-ais metais su tom garbanom, žinai, didelėm ir su tokiu trenčiu. Ir žinai, plačiais batais. Man grinai va toksai... Nu, jo, ir jie tokie labai išieškoti. Ir mes kažkaip labai atkreipiam dėmesį ne tik tais į išorę, bet pavyzdžiui ir į vidų, kad turi būti pamušalas, juostelės visos susiūtos. Turiu omeny, kad yra tas įdedama meilė tam produktui, nu, visiškai nuo pradžių iki pabaigos. Ne tik tais, kad čia sukurti įspūdį kažkokį. Tai... Nu, ką, aš norėčiau jį užsidėti. Jo. Norėčiau jį užsidėti. Ir dar va tas toks ryžas yra labai fainas. Man labai patinka, tai tokia intensyvi ryžas spalva. Kažkaip vis nerandu atitikmens, koks būtų teisingas žodis spalvai ryžas. Plytų. Plytų, okei, okay, ačiū. Plytų. Nu ką, šiek tiek o visais. Man tarp kitko labai gražu naudoti ne pagal tą funkciją, ne, kaip jo, reikia, o tiesiog susirišti. Man irgi labai gražu. Trupučiuką tokios betvarkės duoda, jis man gal taip. Trupučiuką yra čičių didokas, bet... Ir va, žinai, kas dar tiek... nugaroj, vat, mes padarėm tą tokią, kaip čia pasakyti, su lengvu prailginimu, tą nugaros detalę ir jinai labai fainai, kai susiriši, taip žinai, kabo, vat, šone labai gražiai atrodo, iš tikrųjų, ir labai tinka. Man labai patinka. Sakyčiau, pavasariui must have pirkiniais, pavasariui ir rudeniui. Aš laukiu pavasario vien dėl to, kad galėčiau šitą užsidėti trenčą. Beje, labai kokybiškai atrodo šita eko oda. Taip. Ir aš būčiau pasakęs, kad tai yra visiškai 100% tikra oda. Taip, bet... ieškojom iš tikrųjų tos eko odos, kuri būtų nu max jau panašiausia į odą ir tikrai ir kokybės prasme, jinai yra labai kokybiška, tai nėra to tokio, o kažkokio dermantino jausmo, žinai, odos jausmas. Žinai, jisai būna dermantinas, jis turi kvapą. Taip. O šitas neturi kvapo. Žinai, tas toks sintetikos kvapas. Taip, taip. Bet čia jisai ir atrodo labai kokybiškas ir atrodo, jinai todėl, tokia, žinai... kad jisai ir nėra pilnai sintetinis, iš vidaus yra viskozė visai išausta, būtent to, todėl jisai ir neturi to. O kažin, kaip ant manęs atrodys plytos spalva? Paklausim žiūrovo, kuris man labiausiai tinka. Taip, pasižiūrim. Šiaip aš vis laiką, žinai, galvojau, kad man netinka rūda spalva. Aš buvau įsitikinus, o tada pas mane prasidėjo rudomanija. Ane? Aš mašinai pakeičiau spalvą į rudą. Ane? Žodžiu, batai, kailiniai, paltai, visi pas mane prie buvo odos labai tinka. Rudos spalvos pas mane viskas buvo. Ir aš galvoju, vat iš tikrųjų yra tam tikras įsitikinimas, kad man kažkas netinka. Tarp kitko, girdėjau iš vieno stilisto, labai įdomią teoriją. Kurią iš tikrųjų vat, būtų įdomu paklausti ir kitų stilistų, kad na, egzistuoja ar ne tą spalvų teoriją, aha, kokią tu ten nežinau, tu pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Tipažas. Jo, bet vienas tikrai labai žymus stilistas iš užsienio, jisai pasakė, kad man sako labiausiai, žinai, juokinga girdėti apie tos visus spalvų tipus, jie neegzistuoja. Mhm. Ar ne? Ir jisai turi tam tikrą savo teoriją, kurią jis gali pagrįsti ir argumentuoti, kodėl jis neegzistuoja, ar ne? Ir čia žmonių yra įstikinimas, kad man netinka. Mhm. Bet tu tada ieškai sprendimo, ar ne, kurie, sakykim, tau gali pagyvinti, ar ne, tavo įvaizdį, nežinau. Taip, tada reikia balansą. Viskas yra apie balansą. Nu, žinok, sakyčiau, kad net su šituo atrodo ryškesnė, ar ne? Taip, pavasariui, nu, puikiai. Nice. Tak žinai, kur vat, būtum pastebėta, tikrai, minioje. Jau, jeigu aš juo buvau pastebėta, tai su šituo tai būčiau, žinok, vau. Wow. Tai va, pasirodo įsitikinimas, kad ir žalia man tinka, ir ruda man tinka, ir raudona man tinka, nors visą laiką galvoju, kad čia yra visiškai ne mano spalvos. Nu va, matai, reikia keisti įsitikinimus. Apskritai, įsitikinimai yra blogai. Dar va noriu parodyti, vat, irgi kadangi kalbėjom apie tą vintažą ir inspiracijas iš praeities, tai vat paltas, kurį vat neseniai sukūriau ir pasileidau į prekybą, tai yra na, visiškai tas, žinai, 80-ųjų laikų inspiruotas modelis, tai yra vat tos reglano rankovės. Tai, bet tuo pačiu, tas apačiai yra tokia daugiau kaip trenčinė, žinai, ir tai yra tas toksai miksas. Plius man labai patinka ta galimybė, kad vat, su prailginti tuos, žinai, kaip čia pasakyti, tas detales, kurios vat suriša rankovės. Ir tas toksai gaunasi, toksai extended, ir vat tas viršus jisai užsisega ir tokias detalės prasitėse. Ir kaip yra gerai, ir jis yra vilnonis, bet jis yra gana plonas. Mhm.
su pamušalu ir, pavyzdžiui, vat jį parduoda mes su liemenė po apačią, kur yra irgi su vilna ir jeigu žiemą, pavyzdžiui, vat aš dabar per šalčius vaikščiau su juo ir su liemenė, tai vat, tai, nežinau, man tai, pavyzdžiui, labai patinka šitas paltas ir jisai toks, nu, vat nešioju ir labai gerai jaučiuosi, nes apskritai pas mane, žinai, kūryba, kokio principu darosi, tai ko noriu pati, darausi tai, ką vat pati nešiočiau, ta prasme, tai vat per tokią prizmę tada kažkaip tais man, žinai, lengviau ir kurti. Tai vat, o po to va, dar čia yra mano vat jie sukurto audinio. Ikoniški visiškai. Tai va, tai kasgi buvo inspiracija, tai tie ir kilimai, apie kuriuos mes kalbėjom. Mm-hmm. Tai va, tie, žinai, tai va, čia yra žakardas sukurtas, kuris yra nuaustas fabrike specialiai, rinkau siūlus kiekvienai detaliai. Ir taip gimė tiek liemenė, tiek ir šitas bomberis, kuris tikrai buvo pastebėtas. Tikrai, aš per tą bomberį apie tave sužinojau. O geras. Kai tavo brandas tik tais, ko gero, tu jį tik įkūrė. Čia buvo, man atrodo, tavo karjeros pradžioj, ar ne? Brando kūrimo, nu, taip, ganėtinai pradžioj. Prieš metus garsus. Jo, tai aš tada pamačiau ir aš tada sužinojau, kad jisai buvo specialiai austas, galvojau, wow, įdomu, kur čia Lietuvoje tokius dalykus audžia. Taip, ir tai šiaip, kas ta pana tokia, kas ta pana? Ir man Milda, labas Milda, pasakė, sako, tau reikia pakalbinti Indrę, nes jinai yra architektė ir labai įdomus yra jos kelias, kad jinai, vat, architektūra. Perteikia per drabužius. Mhm. Ir tai yra labai toks, tai man atrodo, novatoriškas būdas pasakyti apie save, ne kaip apie architektę, per drabužius. Labai labai įdomu. Žodžiu, ikoniškas visiškai daiktas. Man irgi labai patinka. Ir liemenė, tarp kitko, man labai vat, liemenė labai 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 patinka. Jis tu ir su marškinukais gali, ir su golfuku nešioti. Labai, labai gražus dalykas. Ir vėl, va, mitas, kad man netinka raudona spalva. Va, tai va. Nu, jinai tokia, žinai, bordota, tokia intensyvi. Jo, tokia... labai, labai, labai faina spalvytė. Mhm. Labai bus įdomu pamatyti, kaip jinai atrodo, būtent, vat... Ant baldo. Jo, ant baldo. Tai, žiūri, čia bus toks, vat, pasižiūrėjimui. Labai įdomu. Ir šitą jau tai galėtų. Va, o čia nais, va, tie golfai, kur aš pasakau apie tas, va, tos piešinius, tas arkas, tai yra tiek ir sijonas, tai yra golfas, tiek ir suknelė. Ir va, ir čia nais darytos tos išorinės siūlės ir visą tą dalyką tiesiog tą kompoziciškai dėliau ir pati braižiausi. Ir dar kas yra svarbu paminėti, kad galbūt tai atrodo, kad tai yra tiesiog pasiūta ir persiūta, bet čia yra kiekvienas gabaliukas sukarpytas atskirai ir susiūtas. Nu, ta prasme, tai yra technologiškai ne taip jau paprasta įgyveninti tokį. Šitas yra visiškai mono stilius. Visiškai, žinai, bet mano čia galima daiktas. Ir su dirželiu, ir be dirželio, labai, žinai, labai, visai. Labai. Tai va, dar, pavyzdžiui, batais. Vienas iš tokių struktūrinių gaminių, kur irgi pakankamai yra ką veikti, tai va, irgi, va, pavyzdžiui, buvo toks. Nu, man irgi yra tokio, žinai, kaip čia pasakyti, irgi architektūros įkvėptas. Aš mačiau ir kelnes, tu turi tokias, ar ne, ar sijonas ten yra ir suknelė, yra ir suknelė, ir kelnes, tai, pavyzdžiui, irgi, va, sakykime, padaryti, va, tokias kelnes kliošinės, kurios yra, va, tokios struktūrinės sujungtos iš, va, juostų, ne? Ir, va, čia jos tokios pasileidžia ir taip juda su vėjeliu, aš irgi pavasarį labai įsivaizduoju tokias kelnes nešioti. Tai nėra tiesiog sujungtos juostos, kurios yra vienodai sukarpytos ir sujungtos. Tai, pavyzdžiui, konstruktoriam tai yra pakankamai sudėtingas darbas, nes kiekviena juosta, jinai šiek tiek keičiasi tam, kad suformuotų tą tinkamą, sakykime, siluetą. Tai čia yra lekalų darimas ir tai yra ganėtinai sudėtingas darbas. Kol vat sulaviruoja, išgaudo visą tą, kad vat tau idealiai viskas atsigultų. Tai čia, nu, yra ką veikti. Aš tikrai labai puikiai įsivaizduoju, nes kai aš studijavau Paryžiui aukštos mados siuvinėjimo technologijas, tai jau į paskutinę sesiją buvo ko gero sudėtingiausia užduotis, prie kurios galbūt ten mes darėme, aišku, visus tus projektavimus ant popieriaus, ant labai mažų maketų, taip. Nes, na, su projektuo drabužį tai yra labai sudėtinga. Ir, žodžiu, buvo kaip tik, vat, reikėjo suprojektuoti siuvinėjimo brėžinį, kuris keičiantis figūrą, jisai prisitaiko platė ar nesiaurė. O dieve, ir mums davė užduotį, žodžiu, imituoti, žinai, yra tie Chanel bateliai, kurie yra, nu, aulinukai, kurie yra prasiūti rombais. Taip. Bet rombas turi nuo aulo iki priekio būt visiškai nenutraukiamas, bet pradėkim nuo to, kad ar ne batas, tai jisai ne geometrinė figūra, ar ne, jisai ties, kaip šitą vietą, vadinasi, Jėzau,
Kulkšnis? Kažkas. Kirkšnis? Ne, kulkšnis. Žodžiu, nepykitais. Mes kitose dalykose protingos. Mes labiau gaudomės negu žinai. Va, ir ten rombas, supranti, jis turi, jis turi būti nenutraukiamas, taip. Bet jis turi, žodžiu, ir platėti, kad jūs suprastumėt, ir siaurėti, ir išsilenkti, ir užsilenkti. Taip. Čia buvo, žinok, aš tą batą, ir tu supranti, kad tau ties kūlų nesėina rombas. Ir jis turi būti, ne, jis turi būti ne pusinis, ar ne, kad kažkur ten ties figūros pabaiga nusipjauna. O čia jau yra atkutiūras. Tu turi tą rombą iki kampo datraukti, ištempti, kad jisai sueitų. Ir nuo kitą darbą, tą vieną aulą, aš dariau kokias 5 geras paras. Kiek aš jau buvau išmetęs, čia buvo žia katastrofa. Čia buvo tokia katastrofa, kad tu ten ir ištempti, sutempti. Bet aš puikiai įsivaizduoju. Tas visas procesas, iš tikrųjų, žmogus pamato galutinį rezultatą. Bet kiek iki to yra to darbo su konstruktorium. Ir tai nėra tiesioginis, tik aš ir siuvėjas yra konstruktorius. Ir tik tada yra siuvėjas. Tavo noriu pabrėžti. Nes žmonės galvoja, kad tiesiog aš paimu, parodau paveiksliuką ir siuvėjas pasiūna. Ne, taip nėra. Dar vienas iš svarbesnių dalyvaujančių visam tam procese, tai yra konstruktorius. Kuris va, turi va, tuos visus va, suvesti, rombus, siūlės ir visa kita. Ir tai yra nu, tokia labai svarbi profesija. Tai vat buvo, tokių, jo, tie vadinami atkutiūrai, tai taip, iš tų juostų vat, buvo dar ir suknelė, kurią mes darėm, dabar aš žiūriu, ar aš čianais ją turiu, vat, lygiai taip pat yra ir suknelė. Tai lygiai taip pat, vat, ją, jo, pavyzdžiui, tai visą suvesti, kad jinai eina ir per krūtinę, ir per liemenį vėl išplatė. Nu, čia tikrai, nu, yra ką veikti, ta prasme, vien sukonstruoti tokį rūbą, kuris atrodo, iš taip galvoje, ai, nu, tai taip, vat, sudėsim juostas, bam, bam, ir viskas, tada mano konstruktorė sako, nu, okei, žiūrėk, čia bus ką veikti dar su tavo. Aš žinau tą skausmą ir plus tu turi įsiuvą, tu turi padaryti taip, kad tavo ta linija vis tiek gautų. Man tau tiktų labai. Žinai, kaip sakoma, pod licu, visok licu. Viskas tinka. Ir man ir pilka tinka. Jo, aš labai įsivaizduoju, vat kokiam nors renginį, tau labai turėtų tikti šitą. Sounds like a plan. Labai reikės kažkada pas tave ją pasivokti. Taip, taip. Labai graži suknelė. Labai, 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 labai. Ir tavo drabužiuose tikrai yra tas architektūros dvelksmas. Dabar, vat, kai tu papasakoji, ar ne, apie arkas, apie visą tą, žinai, tą tavo įkvėpimo šaltinius, dabar aš labai matau ir labai lengvai nuskaitau ir tavo braižą ir matau sąsąją tarp visų rūbą, ne? Tu jos lengvai gali pagrįsti, kodėl taip, o ne kitaip. Taip, tikrai aš galiu apie kiekvieną drabužį pasakoti ir net inspiracijos istoriją. Pavyzdžiui, va, čia yra irgi labai mėgstami marškiniai, palaidinė, muškietininko palaidinė. Aš pati pavadinau taip, nes vat man iš karto aš prisimenu iš filmų tos muškietininkus tom plačiom rankovėm ir viskas, nu, man tiesiog aš taip ją ir pavadinau. Tai yra va tos tokios visiškai plačios rankovės, kurios čia užsitvirtina ir labai fainai atrodo. Tas šalikėlis, kurį galima va čia permesti ir vienai romantiškai ir kitaip nešioti, susikišti ar palaidai kaip tuniką nešioti, nu, labai universalus rūbas. Ir aš ir vasarą jį galiu nešioti ir lygiai taip pat, nu, tarsi, kažkokiam renginiui ir žiemą. Tai taip, kiekvieno drabužio, apie kiekvieną rūbą galiu pasakoti istoriją. Labai gražiai, tarp kitko, atrodė, tu ilga, žinai, tokia suknelė, kuria su odiniu diržu. Tai yra ir suknelė. Buvo tokia rimtai? Tai yra suknelė, padarėm dabar jau ir suknelę. Ai, šitą geras. Muškietininko suknelė. Tu įsivaizduoji, kaip mes genijai masto vienodai, tik sakė mano buvęs vadovas. Tai dabar yra va tokia, kaip ir padariu ir marškinė suknelė. Ir čia va juodas dirželis, vadinis labai fainai. Ir žinai, kas biker bootsai kokia nors dar. Aš įsivaizduoju, tokia, žinai, kur labai kontrastas. Flowy toksai moteriškas ir šalia toks edgy elementai. Arba kauboiški kokie kontrastai ir dėl to stilizuočiau vat, su tokiais griežtesniais elementais, va, pavyzdžiui, šitą suknelę, žinai, tokia su kišenėm, žinai, tokia patogi, kaip marškiniai suknelė, žinai, pavasarį, vasarį labai puikiai. Nice. Tai vat. Ir pas mane visai nemažai dar yra kostiumų, žinai, aš kažkaip tais pasileidau nemažai tos, vat mano vat švarkas yra iš mano taip pat vat kūrybos vat asimetrija. Aha, irgi labai įdomi asimetrija. Nugaroja asimetrija. Tai, nu, vat, sakau, pas mane visur turi būti kažkaip tais, vat, ta kažkokia razinka, kažkoks asinkelė, žinai, visur kažkas, bet miškiai kitaip. O kas liečia mano interjerus, tai tiesiog buvo keletas skirtingų, vieni metai ten mes užupį turėjom studiją, dirbom, paskui persikeliam ten į tokį namuką, turėjau tokį romantinį, namavausi, tokį namuką ant kalno. Tokį mažiuką su terasyte ir ten stirnos lakstė. Man, pavyzdžiui, visai patinka keisti, ta prasme, kodėlgi ne. Ta prasme, nereikia prisirišti prie kažkokio vieno standarto. Gali būti ir taip, gali būti paskui ir visiškai kitaip ir yra įdomu eksperimentuoti.
Dabar ten namukas, žinai, įsivaizduoja tokia trobelė, žinai, tokia grįna lietuviška, žinai. Ne trobelė, žinai. Bet tai tik modernus toks kampuotis. O va, žinai, namukas ant kalniuko stirnos vaikšto, žinai, vizualizuoju. Vizualizuoju, žinai, tokia, žinai, lietuviškos kojelės dar atsitika. Tokia, žinai, autentiška lietuviška trobelė, žinai, ir indrė su savo architektūriniai sprendimai, žinai, ir stirnos. Man etno dalykai labai beje patinka ir aš labai labai šiaip mėgstu tą lietuvybę, jeigu truputėlį dar tą temą paliestumėm, tai tas vat ir mano tam audinį kažkiek atsispindėjo ir aš savo interjeruose visai nemažai dirbu su to lietuvybės elementais ir teko projektuoti Lietuvos ambasadą Pragoje, tai ten irgi tokiam moderniam apvalkale pateikti tos mūsų autentiškos kažkokius raštus ir unikalius dalykus, kiek mes daug turim savo istorijoj. Tai tos trobelės, jos, oi, labai yra viskas faina su jom. Tik reikia, nu, ta prasme, nenuit per daug ten į tą kaimo turizmą ir tuos ragus ant sienų, o padaryti galima, vat, iš tikrųjų ir taip moderniai, šviežiai, taip... Ragai gali irgi moderniai ir šviežiai įsipaišyti. Gerai, nesakau, ne. Žiūrin, kokie ragai ir žiūrin, koks interjero dizaineris. Taip. Ar ne? Taip, taip, taip. O iš kur tu semiesi įkvėpimo savo darbuose? Nežinau, kad tavo prekės ženklas, jisai yra įkvėptas vintažo, ne, architektūros, bet koks laikmetis yra tas, kuris tave labiausiai įkvėpia, kuris labiausiai atsispindi tavo drabužiuose? Pirma kolekcija iš tikrųjų pas mane gimė su labai dideliu įkvėpimu, būtent 70-iesiems. Tai man, dabar aš manau, kad jau nuėjau truputėlį kitur, bet startavau, sakykime, su to laikmečio inspiruotais gaminiais, modeliais. Tai daug kliošų, turiu va tokius džinsus, tokius gero, tokio standaus, tokio rašalinio džinso, tai iki šiol jie visai yra populiarūs ir perka žmonės, tai visai toks pavykęs modelis. Tai buvo visokių raštuotų ten suknelių ir tokių ten vat, visokių ten, nežinau, tų rankovių plačių ir taip toliau. Tai pradėjau nuo to. Paskui supratau, kad vis tiek širdyje, kadangi esu architektė, aš turiu viduj pomėgį tokį ir struktūrai, tokiam minimalizmui, tokiam griežtumui. Bet šalia to faina, kai visą tai apsijungia su kažkokiais praeities elementais. Tai panašiai aš projektuoju ir interjerus, man faina, kai sena su nauja kažkaip miksuojasi. Tai ir su drabužiais aš iš tikrųjų vat, tokia atradau kryptį ir yra daug tokių modelių, tokie, kur gali būti visiškai toksai griežtas, bet su tokia vat, razinga kažkokia. Man visada patinka kažkur įdėti kažkokį cinkelį, netikėtumo momentą. Tai taip tiek interjeruose, tiek ir drabužiuose. Nu, vat kažkas kitaip negu vat, pas visus. Vat labai, vat. Ir tą mėgau nuo vaikystės. Vat kažkas turi būti kitaip. Tai vat, o tas vintažo tada elementai, jo, tai ateina 70-tieji, dar kažkiek gal 80-tieji, vat mano tėvų, tai nežinau, jaunystės laikai. Tai vat pagrindė tas laikmetis. O tai kur tu ieškai to įkvėpimo? Filmai, muzika, nežinau, Pinterestas, kas yra viskas, knygos viskas. Gal? Viskas, bet pavyzdžiui, jeigu kalbėti ir plus va, įkvėpimas architektūra tikrai yra, ir yra tokių gaminių pas mane, kur, sakykime, yra tam tikros struktūros. Nu, pavyzdžiui, pas mane golfai yra tokie, kur išpaišytos linijos ašis, tai taip, kaip mes braižom brėžinius. Tai yra ašis ir arka, pavyzdžiui, čianais. Tai yra visiškai architektūrinės bazinės formos. Tai aš tiesiog pasiėmiau ir tiesiog dėliojau, kaip man kompoziciškai fainai išsidėlioja tos linijos. Tai yra, nu, tiesiog ir tai taip ateina įkvėpimas iš architektūros, sakyčiau, gal net labiausiai. Bet jeigu kalbant apie va, tos vintažo dalykus, tai taip, seni klipai, seni filmai, ten, nu, ta prasme, ten, oi, filmai, kaip man patinka žiūrėti, stebėti kostiumus kokie. Bet vienu metu ir kostiumus stebiu, ir scenografija, kokie interjerai. Tai labai faina. Aš irgi pastaruoju metu labai pradėjau žiūrėti filmus, ne su tikslu pažiūrėti filmą, o su tikslu išnagrinėti kostiumus. Labai įdomu. Ir man tas, žinai, tas įkvėpimas atėjo vat, visai nesenai, žinai, tas trauka. Pradėjau ieškoti filmų istorinių. Mhm. Įdomus, pavyzdžiui, kostiumų sprendimai ir ne laikmetis. Tada tu pagal tą laikmetį tu analizuoji, kokie tada tai buvo interjerai ar ne, kokios tada buvo spalvos, kokios buvo šukuosinas makijažai, ten avalynė, detalės ir taip toliau. Taip. Labai įdomu ir tarp kitko čia yra toksai visai geras įkvėpimo šaltinis, kur nėra tas, žinai, bazinis ikoniškas Pinteresto ar Instagramo, kur eini ir viskas yra vienoda, kur yra kažkokios autentikos. Taip. Nes vis tik prie gerų filmų su dideliais biudžetais dirba tikrai labai
talentingi menininkai. Mm. Ir čia yra vienas iš nemokamų būdų, kur nemokamai pasisemti kvėpimo iš žmonių, kurie nerealiai gerai išmano savo darbą. Mokamus reikia sumokėti biletą kino teatrą. Gali pasižiūrėti, nežinau, per teliką, Netflix'e. Bet galų gale, ar ne, žmonės dažnai, ypatingai jauni būsimi dizaineriai, jie net nepagalvoja, kad tu gali mokytis iš profų. Ar ne, kuris profas sukūrė tau sceninius kažkokius ten filmui skirtus kostiumus, kur tas žmogus galbūt paklojo ten, nežinau, visą savo gyvenimą biudžetą mokslams, ar ne, kokiam Hollywoodui su ten milijoniniais biudžetais. Iš jo mokykis. Analizuok, daryk kaip daro jisai, bandyk jį perprasti. Ir visa tai tau nieko nekainuoja. Jo, bet, aš tame matau truputėlį tam tikrą riziką. Aš esu pastebėjusi, kaip pavyzdžiui, jaunimas galbūt tokia mada, bet pavyzdžiui, dainininkai jaunieji. Kaip jie, pavyzdžiui, analizuoja ir ten taip stebi savo tos įkvėpėjus dainininkus, bet jie tada patampa jų kopijom. Ir aš matau tame šiek tiek tokią problemą, taip analizuoti, pasižiūrėti galbūt ir įsikvėpti to žmogaus istoriją yra labai faina, bet mano nuomonė reikia maksimaliai ieškoti savo autentiško to balso vidinio, ką tu nori pasakyti. Ir kokia va, tavo bus išraiškos forma, tai pradžioj mokantis yra viena visa ten iš tų profesionalų, o paskui iš karto ieškok savo, kas tu iš tikrųjų esi, ką tu nori pasakyti. Bet žinai, man atrodo, paieškos jos taip ir vyksta, kad tu turi daug pamatyti gyvenime, taip, kad tu žinotum su kuo. Taip, iš kiekybės ateina kokybė. Taip, tu turi palyginti, taip, jeigu tu nieko nematysi, iš ko ateis tavo tas vidinis pajutimas, taip, supratimas, kas aš tikrai esu, ar ne, aš turiu matyti, patinka, nepatinka, ne, pradėti nuo to, patinka, nepatinka, o kokia faina detalė, ar ne, gal ta faina detalė, aš galiu kažką savito įdėti, bet tu vat iš to, tu susidedi puzzle, nebus taip, iš ko sudėti, jeigu tu nežiūrėsi. Jeigu tu neskaitysi, jeigu tu neanalizuosi, jeigu tu iš tų geriausių profesionalų, tu iš jų nesimokėsi, ar ne? Juk dėstytojai universitete irgi surinkti yra geriausi profesionalai, kurie dalinasi savo patirtimis. Taip. Mes iš jų mokomės. Taip. Aš manau, kad visas gyvenimas yra paremtas mokslu ir studijavimu, kas yra visas mūsų gyvenimas aplinko. Yra mokykla. Ne visiems. Ne visiems. Ne visiems. Žinai, baisiausias dalykas, kai žmogus pasako, nu tai aš jau viską moku gyvenime. Aš jau viską žinau. O tarp kitko to būna tavo tiek vienoj, tiek kitoj sferoj, pasitaiko tų klientų, kurie viską žino ir kurie moko tave kaip dirbti. Čia yra viena iš tokia, kaip čia pasakyti, jo, būna tokių, nu taip, sudėtingas tokiais, nes jie tada labai abejoja tavim. Ir jie sako, gal vat pagalvojau vat ten per naktį, vat, o gal darykim taip. Nes ten kažkur pamatė Pinteresto vaizdelį, jie ten kokia nors ten, nežinau, sofas spalva ar kažką, jeigu kalbant apie interjerus. Tai tokių pasitaiko, bet vis rečiau. Ir kažkaip tais, man atrodo, kad tada jau tikslingai labai žmonės atsirenka tos profesionalus. Ir žino, kad nu, tu jau tam ir kreipiesi pas to žmogų, nes tu pasitiki, tu žinai jo patirtį, matai jo portfolio ir tu žinai, kad jisai tau gali padaryti ir sukurti gerą tą galutinį rezultatą. Tai taip, tu gali duoti tų hintų savo ten, tu turi papasakoti, maksimaliai atverti savo, kaip čia pasakyti, ir gyvenimo įpročius ir taip toliau, tam, kad tie, pavyzdžiui, namai būtų tau tikrai puikiai pritaikyti. Tai, bet po to tą kūrybinį momentą, tai faina, kai iš tikrųjų palieka mums. Ir tada mes tokį bendrą kažkokį produktą ir sukuriam. O kaip tu reaguoji, kaip tu bendrauji su tokiais klientais? Ar tu jų, galbūt tu jų atsisakai, arba, nežinau, ar tu priimi tą jų nuomonę, kaip jie nori daryti, ar tu vis dar... Kaip tu atstovauji savo, sakykim, poziciją, kad ne, bus taip, kaip aš pasakiau, arba aš kitaip nedirbu. Jis labai mačiau daug skirtingų savo sferos specialistų, tiek ir drabužių dizainerių, ne, kurie dirba su individualiais užsakymais. Vieni labai griežtai atstovauja, ne, aš darysiu taip, nes jūs atėjot pas dizainerį, jeigu jūs man mokat pinigus, aš dirbu savo darbą. Kiti labai, žinai, išklauso klientų ir tebūnie darysiu, kaip jūs norit. Taip. Nes kaip pas drabužių dizainerius labai dažnai klientai ateina kaip pasiuvėja. Ne, jie nepriima mūsų kaip dizainerį, jie ateina, jis aš noriu, vat, paveikslėlis toks, ne, darom taip. Taip. Tai vat vieni labai griežtai atstovauja savo pozicijoje, kiti nusileidžia. Vat kaip tu dirbi? Aš, vat buvo klausimas, ar kartais atsisakau klientų, taip, kartais atsisakau. Yra kai kurių klientų, kur aš jau matau, bet tam reikėjo daug metų patirties, kad tu jau po to tam labai ankstyvame etape tuos išvelgtum red flagus vadinamus.
Ir tu, kadangi jau žinai, kad tai gali būti ateiti už programuotos problemos, tai tada tu iš karto pasakai, kad nu ne, aš vis dėlto nedirbsiu. Tai taip, tie žmonės, kurie paprastai jau ten pirmo, nežinau, laiško turinyje rašo, kaip jie viską žino, kaip jie viską supranta, prisega kokius nors dar grafikus, prisega Excelius, aš oi, jau Excelius man siunčia, viskas viso gero. Ta prasme, nu ne, nu ta prasme, kur viską, vadinasi su botagu, tau visą laiką mojuos ir visada viską reguliuos ir nebus pasitikėjimo, nes jis viską žino, jis visą galis toks, tai aš va tokių labai nemėgstu. Ir ne, aš kažkaip tai žiūriu daugiau tokia kaip į kolaboraciją, į tokį bendrą projektą. Ir yra dalykai tiesiog, nu, kuriuos reikia palikti profesionalui. Ir viskas. O jeigu klientas, įsivaizduokim, ar ne, jis tavim pasitikė, viskas ok, bet jis turi savo tvirtą nuomonę ir jis galvoja, kad ne, vat man patinka taip, ar ne, ir aš noriu taip. Ir tu supranti, kad čia yra visiška nesąmonė. Nu tokia nesąmonė, kad žinai, nu gink tu dievę. Ir ką tu darai tokiu atveju? Ar tu jam pasakai, kad, nu, žinokit, taip nesidaro, ar ne, taip patinka? Aš labai ieškau tokių žodžių tinkamų pateikti, aš tikrai nesakau nesąmonę, nes, nu, nes tikrai nesinoriu žeisti, ta prasme, mes pagarbiai bendravim su savo klientais. Tai tiesiog, nu, pasakai, kad, vat, pavyzdžiui, pabandai ieškoti argumentų ir paaiškinti, kad galbūt vat, tas dalykas, nežinau, arba išėjęs iš mados ten, arba tenais galbūt jisai tiktų kitam kambariui, ten kokiam darbo kambariui, sakau, mes juokiamės, kad kur žmonės iš savo senų namų atsitėpė kokius ten baisius paveikslus, sofas ar kažką, į darbo kambarį sudėkim, į darbo kambarį jisai toks, nu, kaip sakant, toks būna kažkoks toks kaip atliekamas kambarys, kur galima, nu, tai čia toksai juokas, bet šiaip, arba ieškom kompromisų kažkokiu, nu, jeigu žmogus, nu, ten, nu, žiauriai nori, nežinau, ten kažkokio ten to sprendinio, tada mes galvojam, okay, tai gal tada mes pakeisim kitus aplinkui esančius sprendinius, kad tas dalykas visai gal ir sužibėtų ir kažkaip jisai gali net atrodyti kaip, o visa interjero šis ten, koks nors, nežinau, kitchenis ten fotelis. Tai o kodėlgi ne, galbūt ir gali būti, tai tiesiog reikia, nu, kažkaip bendrauti, kolaboruoti ir ieškoti kompromisų. Tai... Ingre, pažaiskim žaidimą. Kolaboracijos. Aš tavo klientė ir aš turiu iš močiutės namų, žodžiu, labai fainą kilimą. Labai toks sovietinis geras. Ir, nu, man, žinok, tokie sentimentai, aš niekaip negaliu jo atsisakyti. Žinok, labai norėčiau, kad būtų ant sienos. Oi, tai aš jau dėjau ant sienos kilimus. Bet ant tos sienos, ant to kilimo aš dar norėčiau elnio ragų, nes man sentimentai, kurie susiję su mano seneliu, kaip mes spręsim? Nenoriu jų atskirai, aš noriu, kad ragai auktų tai, iš kilimo. Tikrai galima, oi, puikiai galima tą įgyvendinti, aš jau beje vienam interjere restoranui įgyvendinau, tik ten buvo ne ragai, o buvo toks neoninis užrašas. Mhm. Tai tiesiog turėtų būti visas fonas labai neutralus, geriausia betonas, pilkas, toksai šaltas, industrinis netgi sakyčiau. Kažkokios gali būti visiškai atviros, nežinau, patrupėjimai netgi. Grindis gal irgi betonis arba kažkokia šaltos spalvos medis. Ir kokia nors tikrai moderni sofa, sakykim, po tuo kilimu. Kažkas turėtų būti tokia modernaus. Ir tada tas toksai, ta tokia seniena, ypatingai spalvutas kontrastas, nes aš įsivaizduoju, tas močiutės kilimas turėtų būti turbūt toks bordor su rudais atspalviais, aš taip įsivaizduoju. Tai labai gerai tada ta kombinacija, nes tiesiog kontrasto principu tu veiki ir tada tu visą kitą tada taip nu, pravalai ir tą kitą pusę nuvedi, kaip sakant, ir tada ta žiūri, kad visai susibalansuoja visas tas galbūt. Bet tada ragai iškilimo augantis irgi rokiai. Galbūt reikėtų pasižiūrėti, kokie tie ragai, kokie jodos spalvos gal. Negalima jį dažyti, čia yra autentiški elnio ragai. Tai galbūt manau, kad kažką sugalvotumėm, nu, arba paieškotumėm kompromiso, gal su tais ragais reiktų pagalvoti. Bet darbo... kilimas ant sienos tai tikrai super, ne, aš ir darbo procesai, Indrės kamina, jūsų ragai sulūžo. Jo, reikia kažką labai sugaus užkabinti ir ups, nulūžo. Žodžiu, testai išlaikiai, supratau, kad esi visiškai kompetitinga, tai galima pasitikėti ir iš bet kokios nesąmonės rasi išeiti. Manau, kad taip. Jeva, čia tos žymiosios labai sudėtingos kelnės, ar ne? Taip. O galit man papasakot, kodėl šitie lekalai yra prasiūti? Tiesą sakant, pirmą kartą matau, neteko susidurti. Čia pirminis darbinis lekalas, tai viskas vyko taip, kad pirmiausiai tai yra braižom paprastų bazinių kelnių lekalai darome, tiesiog klasikinių. O paskui tada vyksta modeliavimas ir tada, kada modeliuojame, karpame įvairiomis ten linijomis, figūromis, detalėmis, tada čia mums reikia, pavyzdžiui, prisidėti kažkokio tai pločio, tai tada mes apsisiūnam, juos apsiklyjuojam, apsikarpom
Tai čia yra pirminiai lekalai, tai tarkim tokių lekalų į gamybą jau na, negali duoti, nes čia daug visko ir tikrai jau žmogų blaško. Tuomet padarome gražius, perbraižomą, perpaišom, kopijuojame ir jau tada ant jų surašome visą informaciją. Detales, ką su kuo susiūti, kur ką reikia galbūt paklijuoti prieš siuvimą. Na, tokį techninį aprašą prie kiekvieno lekalo. Tai vat, o tai vat ir atrodo, gaila, čia neturime gaminio, jau jis yra pasimtas, bet atrodo juostinės kelnės, juostos, bet iš tikrųjų tarp kiekvienos šitos juostos čia yra pasislėpę, yra ir įsiuvai tam, kad priglūstų aplink figūrą. Tai nėra tiesiog tik tai tiesios juostelės. Tai vat, tai kai Indrė atėjo su tą idėja, kad darom va tokį vat tokias kelnes, kokia buvo jūsų pirminė reakcija? Man patiko jos idėja. Aš jau iš karto mačiau, kada būna pateikę jau iš karto vat tą vizualizaciją. Nu, jau iš karto tu matai jau savo mintyse, jau braižaisi, konstruojasi ir jau supranti, nu kas čia kaip bus. Kartais reikia ilgiau pagalvoti, rasti tų sprendimų, pasieškoti net galbūt ir kažkas ir literatūros, nes juk konstrukcijų aibė visokių yra modelių, tai visų per gyvenimą ten išbandysi, kiek yra, bet tai tikrai labai įdomu, tai mes tikrai ieškome ir pasiskaitom kažkur ir pasibandom. O tas bendras supratimas, kai jisai yra, tai tada viskas pavyksta. Kiek laiko jums trūko padaryti vat, būtent šitų kelių modelio brėžinius? Vat, jau lekalus, kurie jau eina į taip, čia buvo dienos darbas, vat, padaryti šitus lekalus. Kitą dieną aš dariau prasiuvimą tą bandyminį modelį ir paskui Indrė atėjo matuotis. Ar sunkus buvo projektas šiaip pat, palyginus su tuo, ką jūs darote ir kuriate savo kasdienį veikloje? Ta mūsų kasdienė veikla ir yra tokia. Mes specializuojamės būtent šitoj veikloje, kad darome kolekcijas užsakovam, dizaineriam ar mados prekiniam ženklam. Pagal eskizus, galbūt pagal kažkokias tai nuotraukas, tiesiog ką jie pateikia pagal norus. Tai kiekvienas tas užsakymas yra tikrai turi savų tokių iššūkių, kadangi ir užsakovai ir audinius atsiveža, atsineša nematytus visokius įvairiausius. Mesgi nežinome nei jų na, elgesio darbo metu, kaip jie, nei kokia ten struktūra, kas vyks su juo, siuvant jį, termiškai apdorojant, lyginant, nu, tai toks kaip ir yra bandyminis. Ir kiekvienam tam audiniui reikia ir pritaikyti tą konstrukciją, kad toliau, kai žmonės siūs, kiti siuvėjai, kad nekiltų nesusipratimų ir kad jiems išeitų tas pats, tas kas ir turi išeiti. O šita kolekcija čia buvo daryta rudenį, rugsėjo mėnesį, tai nebuvo iš lengvųjų, bet tikrai visus mes įgyvendinome Indrės norus. Laiko visą laiką niekada nebus mums, kaip niekada ne pro šalį bus turėti daugiau laiko, nes tikrai kažkur tai būna ir užstringi, reikia perdaryti, permastyti, pergalvoti. Taip, bet nu, taip jau yra su tuo laiku. Visada jo visur trūksta. Tai tavo visi yra drabužiai ir jau, kaip supratom, ir baldai yra įkvėpti vintažo, ne praeito amžiaus. Kokio laikmečio yra šitie baldai? Kaip suprantu, jie yra restauruoti ir specialiai pagaminti pagal tavo užsakymą. Taip, tai jie yra pilnai pervilti ir restauruoti 60-ųjų metų italų dizaino foteliukai. Tai vat, pervilktos ir vat porankiai pervilkti ir visas vat, visi atsisėdimai, tai puikiai, puikiai. O su kokiais tų iššūkiais apskritai susiduri savo veikloje? Aš nekalbu apie konkrečią, ar ne, arba ten apie interjero dizainą, ar apie drabužių dizainą. Vat kokie pagrindiniai iššūkiai, su kuriais tu susiduri, kokius tau sunkius sprendimus tenka priiminėti, galbūt kažkokios situacijos, kurios tave, nežinau, pamoko?
Nu, man atrodo, kad mano darbas, bent jau apie interjerus kalbant, tai yra nuolatinis iššūkių ir problemų sprendimas. Tiesiog nuolatinis. Jis yra toks nenutrūkstantis, kad tiesiog, nu, tai labai natūraliai žiūriu. Nes jau vien tai, kad tu ateini, tu esi pasamdytas erdvį sukurti, tai jau vadinasi, tu esi pakviestas išspręs kažkokią problemą. Tai va, ne, jau problema, pavyzdžiui, yra ta, kad žmogus vat reikia jam būsto, ne, ir jisai vat nori tą erdvę kažkaip tai apgyvendinti. Tai vadinasi, mes sprendžiam tą problemą, mes ją projektuojam, mes kažkaip tai apgalvojam kiekvieną kampelį, o šiaip yra statybiniai dalykai ir kiekvieną vos ne dieną yra skambučiai ir niuansai, kuriuos reikia spręsti. Tai aš kažkaip tai labai tai žiūriu natūraliai ir nedarau kažkokios dramos kiekvieną kartą, kaip gali kitiem pasirodyti, kad oi, susidūrė pirmą kartą ten, sakykime, įsirenginėjant savo namus, oi, ten kažkas ten net važiavo laikų plytelės ar dar kažkas. Nu, tai būna. Tai būna, todėl kažkaip tai visada sakau, kad tiesiog reikia į tai žiūrėti kaip įmanoma ramiau, prisidėkit truputėlį laiko prie terminų ir biudžeto truputėlį prisidėti. 15 bent jau procentų. Tai ir tada aš žinau. O ar būna tokių situacijų, kurios tave, sakykim, demotyvuoja, visiškai neinspiruoja, būtent vat, darbę su klientais, su projektais, ar tu visą laiką žiūri į savo darbą, į užsakovus, į užsakymus, visada su įkvėpimu, nes na, tikrai būna dienų, ar ne, kai jautiesi išsisunkęs, kai atrodo, padariau, bet nepatinka, ir tas nepatinka, ir tas nepatinka, ir tas nepatinka, ir nenoriu keltis, ir nenoriu daryti, kaip tu susitvarkai su tuo? Būna, tai aš kažkaip tais natūraliai žiūriu, kaip ir tiesiog gamtoje yra tie sezonai, taip ir santykiuose yra sezonai, ir aš tikiu, kad kažkiek ir vat darbe būna tie sezonai, kai yra tas pavasaris ir atrodo, vat ir ten, kur ar nuo kolekcija, ar nuo interjera, ir tai faina, ir toksai vat lakstai visas laimingas, nežinau. Bet būna dienų, kai ir iš tikrųjų, nu, vat, ir nesinori eiti į tą darbą, ir kažkaip su klientu kokiu nors ten gal netiek randi bendros kalbos ar dar kažkas, nu, tai visko pasitaiko. Tai, nu, bet tiesiog reikia suvokti, kad tai yra sezoniškumas, kad tas etapas praeina, tada vėl keičiasi kitų etapų ir vėl yra tas pakilimas, tai tiesiog kaip įmanoma ramiau praeiti visus tos etapus. Kaip tu išeini iš tos būsenos, gal tu turi savo kažkokius tipsus ar ne, nežinau, vat, žinai, kiekviena moteris, man atrodo, turi tą vaistą, super tabletę nuo savo, sakykim, kažkokios nuotaikos neapibrieštos, ar ne, kad va, šiandien nenori eiti darbą, nes šiandien blogai jaučiuosi, šiandien neturiu nuotaikos. Kokį turi savo super receptą, kaip išeiti va, iš tos būsenos, kai, na, sakykim, nesi ant tiek įsikvėpus, kaip reikėtų? Bet priklauso, nu, skirtingai, yra įvairių tų priemonių, vienas iš jų, pavyzdžiui, sportas, judėjimas, kažkoks tiesiog išėjimas į gamtą, pasivaikščiojimas su šuniuku kur nors ten prie upės, mane labai ramina ir aš kažkaip tais atsitraukiu. Tai gali būti tiesiog, nežinau, maisto gaminimas, pavyzdžiui, man irgi tai yra savotiška meditacija, karšta vonia su knyga ir žvakiam, irgi tą kartais praktikuoju. Meditacijas kartais paklausau taip pat, tokį irgi duoda tam tikrą nusiraminimą. Tiesiog gali būti paprasčiausias, nežinau, geras filmas, arba ten susitikimas su drauge ar ta pačia mama, pavyzdžiui, nu, mes tikrai esam, nu, tokios kaip ir geros draugės, geriausios gal sakyčiau. Tai tiesiog susitinkam, paplepam gerai, išsikalbam ir ramu. Indre, o kokios knygos tave įkvepia, ar ne? Mes kalbėjom su tavim, kad tu ir filmus mėgsti, ar ne, kurie tave įkvepia, ir paskaityti. Ar yra kokios nors knygos, kurios tave labai teigiamai veikia ir tu galbūt galėtum rekomenduoti žiūrovam, nes tikrai labai dažnai žiūrovai klausia, o galbūt yra kažkokia literatūra, kuri arba galėtų, nežinau, įkvėpti, arba kuri galėtų tave užmotyvuoti daryti dalykus, ar ne, tai gali būti bet kas, ir eit mokytis, ir galų gale eit kurti, pradėti savo naują veiklą, pradėti savo verslą, nebijot kurti. Nu, aš nežinau net, ar būtent apie tą verslą ir veiklą, bet va dabar tiesiog pirma, kad įkvėpianti tokia knyga, aišku, žiūrėjau, ją senokai skaičiau, bet tai buvo Marinos Abramovič biografija, Eiti kiaurai sienas vadinasi, jinai. Tai, nu, va, tokia, va, knyga, kur tai yra tiesiog, va, vienos moters istorija ir tiesiog, nu, nuo visiškai sunkios vaikystės ir iki to, ką jinai pasiekė ir kaip viską padarė pati, reidama per tokį sunkumą ir per visokius sunkius išsiskyrimus.
ir kaip jie ten visaip tas gyvenimas mėtė ir vietė, ir dar tas kūrybos kelias be galo įdomus jos. Ir tai, nežinau, man tiesiog buvo toks įkvėpimas, aš tiesiog buvau, atsimenu, tuo metu kelionį ir aš tiesiog suskaičiavau, kiek man puslapio per dieną aš galiu perskaityti, nes man taip norėjosi ją skaityti ir skaityti tą knygą, kad aš pasitaupydama ją skaičiau taip kaip kokį, žinai, desertą. Tai viena iš tokių paskutinių, ką atsimenu, būtent asmenybinė prasme, kas mane labai įkvėpė. Tai labai rekomenduoju. Neskaičiau, kad įsitrauksiu į savo sąrašą. Ką tu galėtum palinkėti jauniems, gal ne visai jauniems, būsimiems dizaineriams, kūrėjams, kurie galbūt va, tik tai svarsto, prisiklauso tų visų baisių istorijų. Bet mados dizaineriams ar interjerų? Nebūtinai, mes kalbam apskritai dizainą, ne? Visur yra apskritai, ar tu esi grafikos dizaineris, interjerų dizaineris, ar drabužių dizaineris, ar baldų dizaineris. Tai yra vis tiek kūrybinis darbas. Visų pirma, jeigu yra galimybė, tai manau studijuoti užsienyje. Ir ieškoti praktikų užsienyje, aš kažkaip tais, nežinau, man atrodo, kad tiesiog daugiau perspektyvų, nu bent jau kažkiek tais, kurį tai laiką, jeigu yra galimybė ten kažkaip pasisemti idėjų, pamatyti, kaip dirba užsienio, nežinau, ar tai mados namai, ar dizaineriai, ar architektai. Nesau, kad čia pas mus kažkoks blogas lygis, bet tiesiog manau, kad tokia patirtis būtų kiekvienam labai naudinga. Ir kažkaip tais, nežinau, nenustot bandyti ir jeigu kažkas nepasiseka, visada galima biškutį pakeisti kryptį ir vėl bandyti. Ir taip gali būti, kad jūs tą tūkstantį kartų ten griūsit, bet gal tūkstantį pirmąjį atsikelsit ir kažkas vat pavyks, nes tikrai, ne iš pirmo karto ten pavyksta ir ten ar tai sukurti kažkokį labai gerą interjerą, ar ten labai superinį ir ten pelningą rūbą sukurti, tai tikrai ne iš pirmo karto. Tiesiog nebijoti klysti ir leisti savo kartais klysti. Kaip ir kiekviena pašnekovė, mes užbaigiam tą pačią gaidelę, kad na, kad ir ne viskas mūsų profesijoje yra taip tobula, ne viskas yra taip lengva, kaip atrodo, ar ne, ir mados verslas, nebūtinai apskritai kūrybinės verslas, jisai nebūtinai yra tas prestižinis verslas, nebūtinai jisai visą laiką yra pelningas, ne visą laiką yra sėkmingas, nepamirškim, kad mes gyvename labai mažoje šalyje, mes turime labai nedidelę rinką, bet jeigu jūs jaučiate pašaukimą kurti, kurkit, nes jeigu jūs darysite tai, ką jūs labiausiai mylite, jums niekada nereikės eiti į darbą. Taip kad labai noriu padėkoti visiems žiūrovams, kad jūs žiūrėjote mūsų laidą, kad jūs jau tiek laiko su mumis esate kartu ir kad dalinatės, esate ištikimi. Ir kad semėtės įkvėpimo ir palaikote mūsų kūrėjus, tai jums noriu be galo padėkoti ir priminti, kad jeigu dar nesate prenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite, nes kiekvieną kartą jūs gausite pranešimą apie naują epizodą ir kiekvienam kūrėjui, patikėkit manim, yra labai svarbu, kad jūs žiūrite, labai svarbu, kad jūs skiriate jiems ir palaikymo žodžius, ir gražius komplimentus, tai be galo jos motyvuoja nepasiduoti sunkiomis dienomis. Ir noriu atsisveikinti su jumis šį kartą ir susitiksime kitą kartą.